Lietuva tampa, žinai, šalimi, kuri, kaip sakant, kuria technologijas, tai yra džiugu. Unikalus tuo atžvilgiu, kad jis apima praktiškai visas stadijas varžybų. Karate federacija turi tobulėti ir vykti tas toksai naujesnių technologijų įdiegimas, ar ne? Tai buvo labai džiugu, iš tikrųjų, kad kažkas tai sumastė, kažką tai naujo. Ir, aišku, patiems buvo įdomu. Dabar turim technologijos, kurios per vieną sekundę tą padaro, ką padarydavo anksčiau 10 žmonių. Projektas, kurį padarė, manau, žmonės, kurie konkrečiai yra susiję su Kyokushin. Kaip reikės naudoti, kaip reikės atsikratyti popierinio darbo ir taip toliau. Tai tas buvo labai smagu, kad kai kas sukūrė tai, nereikia kažko tai naudoti, kažkokių papildomų dalykų. Ir tu turi galimybę automatiškai viską tvarkyti online ir netgi matyti online. Pasirengimą, registraciją apima varžybų organizavimai, apima transliavimo paslaugą įdėtą ir yra galimybė taip pat turėti visą informaciją apie praeitas buvusias varžybas ir tai galima reitinguoti sportininkus, galima prisiminti, kas buvo prieš 2-3 metus. Europos kata online čempionatas ir kata online taurės varžybos unikalus to, kad jis vyksta pirmą kartą. Ir dar turbūt unikalus to, kad projektas gimė pati idėja, gimė Lietuvoje. Labai didelis dalyvių skaičius ir be abejo, kad padidėja ženkliai šalių skaičius dalyvaujančių, reiškia, nuotolinėme šitame čempionate. Tai yra pripažinimas, kad mes Europoje šiuo metu yra online varžybų pravedimo lyderiai. Tai labai svarbu ne tik idėja, kad sugalvota buvo federacijos, bet ir taip pat svarbu, kad organizacinis komitetas, turėdamas tokias technologijas, ją labai puikiai realizuoja. Galim aprūpinti, ar ne, kaip teisėjai ir visi kiti, daugiau dalyvių. Tai yra labai smagu, todėl kad ženkliai didesnis kiekis žmonių gali sudalyvauti varžybose per tą patį laiką, kai anksčiau būdavo be tos programėlės ir be šitų naujų technologijų įdėtų. Dauguma klausimų sprendžiama pagal algoritmus, o žmogaus įtaka praktiškai mažai labai jaučiama, ypač mažai jaučiama, kada sudaromos yra varžybų dalyvių lentelės, kada yra sudaroma įliškumas, kaip jie kovoja. Visi tie žmonės, kurie dirba su reiškias KumiteTechnology, yra karate pasaulio atstovai ir be abejo, kad tas prideda tos motivacijos ir mum ir pateikti gerą produktą kitiem. Bet aš džiaugiuosi, kad lietuviška technologija sukurta. Nikitos šiuo metu yra be konkurencijos.